Sveiki, aš Lukas, Riedis LT vadovas. Dažnai susilaukiame įvairių klausimų apie elektrinius riedžius, o šiandien atsakysime vieną iš jų. Šiandien jums parodysime, kaip sukalibruoti savo riedį. Matote, kad mano kojos stovi nelygiai, tai reiškia, kad riedis yra išsikalibravęs. Norint teisingai sukalibruoti riedį, jį reikia sulyginti, kad abu du pedalai žiūrėtų vienodą kryptimi ir riedis būtų lygus virš žemės. Tuomet reikia paspausti įjungimo mygtuką ir jį laikyti. Laukite, kol pradės mirgėti lemputės. Laikome, riedis įsijungia, mygtuko neatleidžiame. Lemputės pradėjo mirgėti. Riedis kalibruojasi. Lemputės nustojo mirgėti, galime atleisti mygtuką, tada išjungti riedį ir riedį vėl įjungti. Jūsų riedis yra sukalibruotas. Dabar matote, kad mano kojos yra vienodoje padėtyje, tai reiškia, kad riedis yra sukalibruotas. Štai taip reikia sukalibruoti savo riedį, o jeigu turite daugiau klausimų, rašykite juos labas@riedis LT arba mūsų Facebook'e. Na, o su jumis dar susitiksime. Iki!